Z karta, reiškia, užsideda, daro tą kapučiną, daro piešti ten, ten kažkokį neužmirštuolę iš pieno putų, reiškia, ten tas kavos. Nesigauna. Piešia, antras padelis. Nesigauna. Piešia, trečias padelis. Nesigauna. Na, išpila, nusiema, prijuostę ir išeina iš darbo. Aš girdėjau atveju, kad į darbo pokalbį Generation Z ateina su mama. Ir mama strojina, sako, jūs nemanykit, kad čia mano dukra čia tiek dirbsus. Ateina į IT kompaniją programuotojas. Čia irgi iš tos serijos. Okay. Bet ir manau, kad tai tos pačios generation. Ateina, sako, aš pas jūs nedirbsiu. Tai pirmas sakinys. Aš pas jūs nedirbsiu. Kodėl atėjo? Tada? Nu tai ne, tai sako, tai palaukit, sako, pas jūs papasakosim apie atlyginimą, apie socialinės garantijas, apie džimą apačioje, reiškia, apie alaus bačkos atkimšimą kiekvieną dieną 14. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.